Nu tai ką, labas rytelis, prabūdome ir kelkimės, vakar taip ir nebeatsisveikinu su jumis. Dabar jau pusryčiauju. Ką čia turim? Birkelės, kaip visada, šuoninė, kiaušiniai, nieko naujo. Pavalgysiu ir minsiu į trasą. Nu va, kaip ir sakiau, visai čia gerai gavas. Paskutinis įvažiavau, užtat atbaliniu viens iš pirmųjų išvažiuoju, gal koks trečias. Tai didelis pliusas, sutaupai ant eilės. Nu va, važiuoju, čia jau gerokai vėsiau, aplinkui nulį ir sniego matas ant kelio. Toj degalinė už 13 kg atblių baigės visai. Reikia užsipilti. Ir soliarkos irgi reikia užsipilti. Pasipildyti. Taip gerai, nei kamščių, nei eismo nėra, toks relaksas Švedijai važiuoti. Emocinis, labai emociškai neįstempęs važiuoja, nieks ten neskup, nesigrūtų, taip gera, faina. Vėl rajone, vėl gerai. Riedi savo ir tiek. Nu ką, brangiai, atvažiavau piltis kurą, pasikelt skrandžio rūgštingumą biškį, viską. Įsileisim dar va priedą, kuro ekonomijai, Extreme, 1000 litrų šito užtenka, pilniem bakam, pilimo metu. Bus pats tas, tai va aš naudoju, rekomenduoju ir jums naudoti, jeigu norit sutaupyti kurą. Nebūkit skeptikai, naudokit pažangės technologijas ir važiuosit toli. Tai va, aš užsipilu greitai kurą ir lėksiu toliau su vėjeliu. O parduotuviai HDLT nepamirškit, yra 20% nuolaidos su kodu SUNKI20. Tai nepraleiskit progos. Nu ką, atmyniau į parkingą, čia prieš Stokholmą, 100 km iki iškrovimo, nebevažiuosiu toliau, tai nebus kur stovėti po to. Čia Q8 degalinė, kitoje pusėje, abiejose pusėse yra. Va, kažkaip čia bando snyguriuot po biškį, jau greit atpratau. Pripratau prie +12, +14, savaitgalį buvo. Dabar čia kažkaip tai vėsiau biškį. Gal ir vabastą reiks užsikurti nakčiai. Bus kokie 5 šalčio turbūt. Matysim. Gal nereikės. Pažiūrėsiu. Reik dabar kažką užvalgyti. Galvoju. Nieko normaliai, tik ryte pavalgiau. Kelte. 6. Eisiu anksti mėgoti, nes anksti pakėlė. Šiandien toks poilsis dar buvo pertrauktas, tai nieko gero. O šiaip viskas liuks. Tokia va ta dienelė, važiavau, vieną pauzelį. Hadą įsipiliau viską. Taupau kurą. Revitalizuoju. Svarbu buvo, nepraleiskit progų įsipilt hado, tai kiekviena praleista proga yra nukritęs plauks. Tai žinot, kiek aš progų praleidau, tai nekartokit mano klaidų. Nu. Tiek žinių, kol kas. Jeigu kažką pavalgyti reikia. Šiandien inkile matysite kėdainių sriubą su grybais. Labai skani, nieko nereik daugiau. Įsimetei į pavalgį. Į puodą. Jeigu norėsis mėsos, dar turiu va, atsipjausi. Biškį padėjau grietinę prie senelės, tai sušalia į ledą gabalą. Kaži valgoma bus dar, ne? Ir ar iš viso atšils? Pažiūrėsim. Va, laukiam vandens dabar, kol užvirs. Ir išsivirsiu sriubelę. Nu va, sriubelę verd, viską sudėjau, biškį pakaitinsiu, ilgai nereikia ir galim bus pavalgyti. Nu va, sriubelę išsiviriau,
Įmečiau grietinės, nežinau, gal nebus blogai su ta grietinė. Užšalus tai kažkai tokio niekai nesitiks. Turbūt. Va. Linkėjimai Kėdainių fabriko darbuotojams. Žinau, ką žiūrit, kažkada rašėt komentarą, kad džiaugiatės, kad man skani šitą sriubą grybų. Jaučiu patys jos nevalgat ir neperkat tokių. Čia kaip ir su dešrelių fabrike, kas dirbti nevalga dešrelių. Nes žino, kaip padarytas. Taip ir su šito turbūt tas pats. Tai kai nematai, tai gerai viskas. Nieka, aš paprastas, man normaliai. Galim pavalgyti dabar. Tai skanaus visiems. Nu ką, skaniai pavalgiau, šitos grietinė nesugedo, viskas gerai. Sriubelė gera, viskas super. Pasistiprinau. Čia turbūt suprantat, čia kažkaip nelabai kokia veiksma vyks pas mane, tai kai yra kažkas pafilmuoju, nėra, tai sujungiu kelias dienas į vieną. Manau, irgi gerai, nes čia žmonės būn prisineš čipsų, tam pasiruoš žiūrėjimui viską ir ten 5 minutės. Tai, nu, būn dienų, kad nieko nėra, nieks nevyksta. Šiandien irgi labai daug įvykių nebuvo. Atsibudau, pravažiavau ir sustojau ir viskas. Tik žinių. Kai kažkas įdomesnio, būtinai parodau viską. Tai va. Tai kol kas, einu miegoti. Iki rytojaus. Nu ką, brangiai, atvažiuoju link iškrovimo. Čia jau vaizdelis visai kitoks negu Frankfurte, sniego yra. Viską -7. 20 laipsnių skirtumus grubiai. Tarp Frankfurto ir tarp čia. Nu bet ką darys? Staigiai sukame dešinėn. Va, čia kažkur turi būti kažkokia bažnyčia ar kas ten po kairę pusę. Surasim kažką gal. Pagal adresą važiuoju. Tikiuosi viską rasiu. Čia statybos kažkokios. Po 200 metrų pasieksite savo kelionės tikslą. Man atrodo, matau čia kažkoks tai Arken. Po kairę pusę. Tik kažkai kur važiuot. Reikia avarinį įsijungt, kad niekam netrukdyčiau. Tai reiks pasižiūrėti, kur čia. Kur čia išsikraudinėsim, neįsivaizduoju. O čia, man atrodo, kažkas tai bus čia. O ten kažkokios rampas yra. Reikia gal užsukinėti čia, nežinau. Nes pagal viską tai čia man reikia važiuoti. Pas klerikalus. Žiūrėkite, rampas tur čia, viskas čia yra. Man atrodo, viskas gerai. Čia reiks ant gazo parskristi viršų. Eglučių neapsikirpę. Ai. Eglutės skaudžios buvo. Nu va, čia kažkur reikės išsikrauti. Reiks pakalbėti su vyrais. Nu va, išsikrovinėjom. Viskas gerai. Traktorių Švedijoje turim tokį kaip medienai kraut. Kai kur neturim medį kraunam su mažesniais. Čia va. Viršininkas. Papasakosiu vėliau apie viršininką. Įdomi istorija. Va, įsikrausim ir lėksiu kažkur tai ieškot krovinio. Nu va, kraunam, viskas gerai. Ten tėvuks kaip pastoris toks, nežinau, nuėjo, šalia stovėjo, nenorėjau šnekėti. Tai baikeris viską. Toks įdomus veikėjas.
pasimeldė už mane, už morką, už viską, už vaikus. Žodžiu, labai priim kaip sava. Aišku, paklausė, ar aš krikščionis, viską, kas be ko. Tai buvo šitos knygos visiems eis Biblijos į kiekvienus namus Stokholme. O taip va. Turėsit gauti, kad Stokholme gyvenat. Tai va, tėvuks su liemenė. Viską. Nu va, atvažiavau pakrovimą, kraunas medieną. Vokiečiai neturi medienos, tai vežu jiem biški. Kažkur ten tarp Miuncheno ir Štutgarto išsikrausiu. Ir bus gerai. Manau, kad ir nenori tą Vokietiją, bet vis tiek reikia. Nėra krovinių kitur. Toliau labai nenoriu važiuoti. Vokietija mano tolimiausias turbūt taškas. Kad reikia pietų Vokietijos nulėkti. Nu va, nutiko kolega problem. Biški išvirto medieną. Nieko tokio. Meskite mane akmenį, kuriam nėra taip nutikę karistai. Karistas dar jaunas, dar greit važinėjai. Viską nieko. Išmoks kada nors. Su lentom labai gerai praktikuotis. Ne kiaušiniai. Va, išvirta. Kam nepasitaiko. Tikiuosi, neatšauks krovinio, liks man pakelis, kitą gal pakelį duos, nežinau. Va, jeigu turės. Aš tai kai mėgstu važiuodamas pafilosofuot viską, tai čia jaučias toks vidinis pasitenkinimas, nežinau, ar kitiem yra vairuotojam, ar kituose darbuose, kas dirbat. Nu, pavyzdžiui, praeitą kartą atvežiau į spaustuvės popieriaus. Po to pasikroviau knygų, atgal atvežiau, tą tokią žiedinę ekonomiką. Gaunas, va, kaip čia kolega miškovežininkas Marius, va, atvež medieną į lentpjūvę žaliavą, aš tada pasikraunu lentas, nuvežu kažkur į Vokietiją. Vokietijai pagamint kur nors kokius baldus ar dar kažką. Į vėl vež kažkas, ar aš, ar kiti kažkur vež. Tokie darbienai gaunas, visi kažkur kažką atvež. Aišku, parduotuvės jau galutinis vartotojas pamatau ten, kas būn, kur ateini į Ikea, nusiperk staliuką. Bet va, kai pradedu, pavyzdžiui, tą kartono gofro pakuotėms Ikeas vežti irgi iš Vilniaus, kai va atvežu Ikea iš namų, kai važiuoju dažnai. Toks jaučias, vidinis pasitenkinimas, atveži, vat. Nu, esi visoje toje skrusdėlinė, tam kažkokį va darbą dirbi. Jaučias, va taip. Čia visi, aišku, visuose darbuose taip yra, visi kažkur kažką daro, bet vat, nežinau, kaip jums, aš tai jaučiuos toks dalyvis, smagu, va taip va yra, vat, kai viską atveži metalą kažkur į Vokietiją, į Švedijas, po to kraunės ten kokiai fabrike, kokiam stabdžių diskus į Volvo, tą kartą vežiau, nu, faina. Kažkaip toks yra. Nu, supratot mintį, ką aš noriu pasakyti. Labai smagu yra. Dėl to viena iš priežasčių, kodėl man patinka dirbti šitą darbą, pavyzdžiui. Kad esi jauties reikalingas. Ne tik telefono numeris ir mašinos numeris esi. Visi vairuotojai dirb kažką. Vat kiekvienas, kai gaunat, pagalvokit, kai vat gaunat siuntinuką iš kažkur, tai kažkur kažką padarė, tai kažkuriam etape vis tiek vairuotojai surinka, kažkur ten kokiam nors DHL ar Schenkerį ten sukrovė, nuskanavo tavo tą, kiekvienas prisilietęs, kiek žmonių prisiliečia prie jūsų kiekvieną pakuotės ten viską ir galų gale, kol gauni, pavyzdžiui, tą savo bestą spintą, kol gauni, tai vat, kol nuvažiuoji iki Švedijos, iš Švedijos iki Lenkijos, po to vėl iš Lenkijos iki Lietuvos. 100 kartų visi iš kažkur kažko privežė. Kažkada krovus, atsimenu, Telšiuose furnitūrą Ikea, atsimenu, vat, kažkas gamint furnitūrą, po to ten vat, pakuočių gofro kartoną, ten tą
Vilniui krauni, kol viskas į tą pakelį susided, kiekvieną detalę ir kiek žmonių prisided prie to, kad gyvenimas būtų geresnis. Va, tai labai džiaugiuosi būdams to dalim. Nu ką, brangiai, vairuotojų gyvenimo būdo blogeris jau pas jus, tai va, paėmiau, sustojau čia Makse, sumokėjau už parkingą. Praeitą kartą čia, kai stovėjau, nemokėjau, bet negavau baudos. Va, turiu dar sriubos, bet norėjau mešlainę, kažkodėl tai springstu. Va, tai pavalgysiu ir mėgoti. Rytoj į keltą ir Vokietijos keliuks lauks manęs. Tai va, kapuojam dabar.